Kai išvažiavom, švietė tokia oranžinė saulė. Mes visi taip jaudinomės, mes nežinojom, kur mes važiuojam, nežinojom, ką mes veiksim. Bet buvo gražus rytas. Na, o paskui važiavom į Lenkiją. Prasidėjo linksmybės. Visa Varšuva buvo paskendusi lietuje. Vėlai vakare pasiekėm Slovakiją. Mus jau gerokai po vidurnakčio labai vaišingai į savo namus priėmė Filipas. Nuostabus jausmas, kai nežinai, pas ką važiuoji, o tave priima kaip savo. Sekančią dieną pajudėjom Ostravos link į Kultūr festivalį. Festivalio organizatoriai pasirūpino viskuo, nakvynę, maistu ir žinoma dėmesį. Toks nepakartojamas jausmas, kai koncerto metu žmonės sustoja ir klausosi viso koncerto. Ryte pajudėjom Bratislavos link. Kraštovaizdis po truputį pradėjo keistis. Skriant valandoms jautėm, kad tolstam nuo Lietuvos. Vieta, kurioje apsistojame, atrodė labai, sakyčiau, gan įdomiai. Tačiau vakare pasirodė Aronas, tos vietos šeimininkas. Jis papasakojo tos vietos istoriją ir pakvietė sekmadienį į bendruomenės pamaldas. Mums teko didžiulę garbę susipažinti su bendruomenės pastoriumi ir jo žmona. Ir tiesiog būdami ten ir bendraudami sugalvojom, kad galėtumėm kartu pamuzikuoti. Buvo kažkas tokio magiško. Ryte susikrovė visus daiktus, pajudėjom link Budapešto. Be galo gražus miestas, labai jaukus ir savas. Vakare nuvykom į koncerto vietą. Tai nedidukas baras upės paplūdimyje. Mūsų aplankyti atvyko visa lietuvių bendruomenė. Buvo gera susitikti, pakalbėti ir žinoti, kad tu esi laukiamas. Budapeštas labai gražus ir didingas miestas, savo įstabia architektūra. Labai gaila, kad turėjom labai mažai laiko pabūti tenai, pasižvalgyti daugiau. Bet tikimės, kad labai greitai tenai sugrįšim.